Labas rytas. Pusryčiai. Vis tiek močiutės uogienės nieks nepakeis. Oi, majonezo. Tai labas rytas, nors ir kaip apsiniaukė, bet vis tiek labas. Vileno. Vile, tu pašėlai. Atsibuoda man jau čia toks reikals nesutvarkytas. Vile sako, čia nesutvarkytas reikalas buvo. Taip. Ta prasme. Nesimatau. Čia dabar. Na, nepupikė. Dar taisyklės. Naktį telefonai paliekami virtuviai. Penktadienį kavos dieną. Telefonai prie stalo nepagidaujami. Bandai išbandys Vile. Nu, taip sunku yra išjudėti. Baisti. Bet kai išsijudini, jau gerai tada. Reikia kažko atsistatymui. Tavo subai nemalos. Žinai ko? Varam iki maksikės. Pasižiūrėt, kas nauja. Nu, nes 3 dienas nedirbo ir buvo uždaryta. Nusipirksim torto gabalą atsistatymui. Geriau snikeriuk. Mes dviesi, o podeliu tai 3. Va taip va romantiškai leidžiam laiką. Bilė su knyga, aš su mūsų valančiai arbata ir eglutė šildomus. Nusprendėm palaukti, nes labai purškloukė. Palauksim, kol baigsis purškalas laukė ir eisim išbandyti atsinaujinosios maksikės. Eisim pramogauti maksimą. Pastebėjimai nuo valymosi pradžios. Pradėjom valyti spalio 16. Man kaip smagu, kai ant nugaros nebėra tokių skaudžių spogų. Man patik dabar as nuplėšti. Vilė neberant, ko ant nugaros spaudinėti? Trakštrandi kokį nors. Kokia bejūrybė, ne? Spogus spaudyti. Ne, nukrapštį. Svetimoji galvoji, kaip beždžionė. Ir savo, ir svetimoji. Miegi, jauti tik trakšt. Užpuolę nugarą spaudinėti. Bet tai smagu. Tau irgi smagu. Atsimenu, pirmais metais ant mano kojas visas inkšterius įspaudė. Taip nebuvo. Buvo, atsimenu, kaip skaudėjo. Pupikė pavalgys. Savarankiškai. Ir? Ir? Einam pasivaikščiai tada. Einam. Vilė vėl iškrausta viską. Reikia naudoti sprogą, kol išvarė. Arkli tu. Vakulėlė, kojų valytis nenori. Namaplovis dirba. Ei, ką tu čia prasojai? Kol pasivaikščiojom ir beveik sutemo. Baisu, kaip dienos greitai lėkia. Ką, korsim pečką? Pasimsim alką iš savo lizdą. Na, kur neši, ką? Kur? Židinys. Kambario viduje. Židinio viduje. Valka yra. Ugnis tuoj degs. Ir šilta bus. Šiandien bus vėlyvus pietus. Tik 4 valandą. Vaikštinėjom netgi 2 valandas. Užtas sustojom 3 vietas papliurti. Na jo. Pažįstamus sutikom. Tai mūsų Maksimikė, kai atsinaujina. Ui, nasau. Kokia gražuolė. Nu, ne iš išorės. Iš vidaus atsinaujina. Lentynos prastumdė, dabar tikrai bananų reikia iškoti. Šaldytuvė radau grybų, žirnelių. O, da galioj, nors juos senai išsižiauriai turim iki 25 metų. Reikia prisilupti cibulių. Prieš 10 metų gal ir būtų buvę populiaru pasidalinti, ką nusipirkai, bet pasidalinsim. Atsivarėm Melisos tačką ir joje viskas sukrauta. Tai yra bananai. Vilė paėmė 4 ir aš nežinodams, kad jinai paėmė, aš dar 2 paėmiau. Vienoj parduotuvėje apsipirkinėjai, bet nežinai, ką pirkė. Ai, ant kojas užliupai, virši tu. Ar saldus kerštas? Taip, iškart geriau, palengvėja gyvenimas. Mano pirštelis irgi palengvėja. Mandarinai. Tekšt. Ananasas. Bananas. Ananasas. Bananas. Ananas. Bananasas. Ananas. Bananas. Ananasas. Koks nukvakės jis, ne? Tu tau pačiam nuo savęs neblog? Bloga. Parduotuviai pasiėmiau. Uoščiau šį. Nes praeitą kartą Vilė nupirko. Ir tik namo parnešė smirdėti. Jisai rūgeno tokio pradėjo. Dabar tyčia pauoščiau. Tai lyg ir netvokė. Tai... Ką prasme, ką tu darai? Kas leido? Jisai malką pavogė ir dabar... Ką prasme? Mylėsi su ja. Pirsai. Su malka mylėsi.
Tai pažiūrėsime, ar pasiteisina uostams ananasą ar ne. Kriaušės, morkos, sūris, sviestas. O, šitie geriausia. Čia yra avižos. Viena saldi bulvė. Mūsų skaniausia duona, nepjaustyta. Kiaušiniai, kečupas. Ir Jėzaus buteliukas. Stiklainis, stiklainis. O šitų nečiupinėsiu, čia yra ne mano. Paliksiu Viliai, tegu čiupinėjina juos. Turėjau šiandien pabaigti klientui, kas bulvės topinambus. Spėkit, ar pabaigiau. Ne. 50 kg topinambų užsisakė. Čia pats rekordininkas didžiausias. Paprika, agurks. Tas koks gerulis šviežutis, šviežutis. Nors buvo tikrai pigesnių, bet... nesinori. Pomidorai. Kada spėjus ištraukti? Iš tavo kupšės? Ir Vilė. Ai, čia kupiliniai turėjai. Ai va, dar salotą numirusią tokią nusipirkom. Kopūstą, aisbergą, vieną virtą kiaušinį. Ir šokoladą, kur Vilė jau rytin. Saldumą senai valgiau. Paskutinis kartas kada valgiai? Nu, saldumą valgiau prieš kuvės. Žiūrės 4 dienas. Tai pirmadienį tortuką valgiai. Turbūt. Pasirodo jį be vazono. O pagrindinės nuodėmės ir neparodžiau. Tai yra pizza. Vilės mėgstamiausia. Tokia minkšta, minkšta padė. Nu ne, mėgstamiausia ten ta iš kankana, sicilietiška. Nu šita tink ir. Vėlė, kaip gerai. Eina savo, kaip varvins eilė. Kažiūrė, aš galiu tos nuodėmės paimti. Ne, negali. Saki, nevalgysiu. Vilė, negaliu, aš suvalgysiu. Nes jis tokia minkštutė. Ir traškančių padų. Ten tavo. Šita picikė yra tikras orgazmas. Robertui patinka, kas yra keista. Viliai keista, kad man keista. Bet čia turbūt todėl, kad senai batoną valgiam. Batoną tikrai senai valgiam. Ar man šiaip skani? Geriausia draugė yra Malka. A ne, pirsiuk. Ir kartu pasimylėjai ir nulūžai. Tęsim toliau vakarienę. Tai svogūnai. Pasodinam salotą. Kas čia su lūža? Salota. Ant tiek kieta, kad lūža. Oi, prisidirbau. A gražu? Čia tau, gėliu. Prama, kai žiūri, atrodo, jis su to paltu reikia išmesti į lauk. Avižų papildims. Plastiką vėl reikia nešti lauk. Jėzau, kad tu šiukšlės greit kauptas. Kompostas, plastiks. Nešk, nešk. Na, kompostą tai mes sukaupiam turbūt per kokius 3 mėnesius 200 litrų bačką. Žaliųjų atliekų. Bet čia vien tik tai cibulių lupenas, bulvių lupenas. Kai pradėjom šiek tiek sveikiau valgyti, daugiau kompostą atsirado. Bet gerai, kad mes turim tą savo atliekų konteinerį pirsą, tai bent jau maistą damuš, kurį mes nespėjom damušti. Arba kaip kokie makaronai būna neskanus. Jo, labai skaniai suėjo. Mes per daug mes širdus. Ir dabar sakys, kažkas parašys būtinai. Šūnį šerit savo maisto. Ai, na. Kodėl taip darom? Nu, kodėl taip darai? Kodėl tu marini savo šūnį? Koks tu marinims? Tai jeigu patys neapsinuodėjom, tai šuo neapsinuodės. Jam tai labai skanu. Bam. Ups. Paskutinės 2 dienas po 50 minučių prisifilmuodavom, tai biški pervargdavau. Tai šiandien biški trumpiau bus vakarykštis video, tai jau biški atsigausiu. Nes 3 valandas sėdėt, karpyt. Nu, daryk kaip Martas, jisai daug filmuoja. Ir daug montuoja, jis daug efektų padaro. Įdomu. Jo, po 8 valandas, kartais net po 2 dienas vieną video. Dėl to toks populiarus. Ir įdomus video. Aš po tos picas galvoju, kam aš tą maistą bedarau. Apkepam svogūnus. Svogūnai šiek tiek apskrūda. Įpilam neaiškios kilmės grybų. Prasisukam žirnelių. Oho, su visa lupena žirneliai. Gerė. Įpilam širmelius. Prasukam. Na va, apkepė biškį, sušilo ir gerai. Tai tokia bus vakarienė. Tik reik palaukti kokią valandžikę, nes po pico žiūriu, kad nebetilps. Pažiūrėsim vlogą. Atsipalaidavimui. Vilė, norėtum kokią nors iššūkę? Irgi kokią savaitę valgyt? Nebent iš vis vaikai, bet tikrai ne kokį šūdą. Pavyzdžiui, vieną avišą savaitę valgyt. Tai jau taip valgo. Bet kiekvieną... Nenorėčiau. Apsimestum, kad valgai? Apsimesčiau valgant, bet iš tikrųjų nevalgau. Nu, tai čia ne iššūkis. Nu, tai čia prieš kameras būtų iššūkis. Nori iššūkį kokį priimti? Už 10 eurų savaitę valgyti. Židinys biški gazdinas. Nu, tu iššūkiau.
Merė, už savaitę. Jeigu įdomu, sugalvosiu iššūkį, tada nebent. Čia neįdomu. Vis dar žiūrim tą iššūkį. Baisu vien žiūrėti tos McDonald's. Ir baisu. Kiek šiukšlių, o jezau, vien plastiks. Baisu, mes. Esi tu valgis McDonald's? Tai jo, Altoj, nusiau. A jo, ar tai būtent. Tenerifei, kur ten? Bet Lietuvoje McDonald's nesam valgę. Aš nesam? Esu dar Orlandijoje, kai mėniau 120 km su dviračiu. Tai irgi McDonald's valgiau, čia kaip aurims grinai. O, Hesburgerį gal vienas iki esam mane pirkė. Aha, Hesburgerį vieną kartą buvom. Ir vienintelį. Ką manai apie tokį iššūkį 300 eurų mėnesiui? Na, maniau daugiau išleis, bet šiaip tai sveikatos gadinimai. Vaikščia dar nemok, o jau siek jungtuką. Turbūt ketvirtadienį pabaigsim šveisti. Čia Robertas taip pasakė, turbūt ketvirtadienį pabaigsim. Ne, nepabaigsim ketvirtadienį. 180 gramų miltų. Šitą gražuolį šaunam į šaldytuvą. Tiesiog norėjau jums padėkoti. O ką tu čia įsilipai? Už tai, kad pasidalinate mūsų kuriamu turiniu. Nes mačiau YouTube statistikoje, rodo, kad ir Facebook'e kažkas sugebo pasidalinti, tai ačiū jums. Vau, ačiū. Aš esu vienoje Facebook grupėje, privačioje, ir kas norit, parašykit man tiesiai į Facebook'ą. Apie emocinį valgymą, kai žmonės valgo iš emocijos, o ne dėl to, kad reikia pavalgyti. Penktadienį 8 valandą. Nu, gal spėsiu sumontuoti video, kad spėčiau pasakyti šitą informaciją. Bet šiaip dažnai būna toj grupėj daug kursų, tai jeigu ką, galima peržiūrėti po to įrašą. Vakars, praeitie žvalgs, 8:30. Indai barška, vėl naktis kalbs. Taip. Pradėjau Vilės knygą skaityti. Ir pasikvietė mane į virtuvę, sako pabukovę operatorium. Turim kažkokios masės gumulą. Kaip per užpakaliuką plekštelti gali. Na čia dabar iš šalin, neužšalo dar kiek reikia. Tai dar reik palau. Nukelsim rytoje, ne? Tai sakiau per naktį, bet va vis tiek niečiau. Turiu tu prikavytis, neturėsiu ką. Oi, noris to saldumą. Tai išku noris, tam tai panesi nori. Rytoj penktadienis kavą reiks gerti. Labanat. Elžiu sapnau.